Sveiki, su jumis vėl kelionių kompasas po vasaros atostogų pradeda naują sezoną. Šiandieną mūsų laidos tema – naujos lietuviškos viršūnės Tian Šanio kalnuose. Mano studijos svečias yra garsus alpinistas, keliautojas, tik ką nusileidęs iš Tian Šanio kalnų, Kęstutis Baleišis. Sveiki, Kęstuti. Sveiki. Tai kaip atrodo Tian Šanis po 7 metų ar po kelių mes ten buvom, ne, daugiau turbūt, po 10? Po 8 turbūt. Po 8 metų. Kalnai tie patys. Kalnai tie patys su savo visais sunkumais, vargais ir jų nepakeisi. Mūsų žiūrovams priminsiu, kad mes su Kęstučiu, Kęstutis buvo vadovas, kopėme 2009 metais. Tai buvo 50-metis garsios viršūnės, Gedimino Akstino viršūnės. Ir kopėm, tai buvo ir Lietuvos 1000-mečio vardo minėjimas, kopėm į naują viršūnę, kurią ir pavadinom Lietuvos 1000-mečio vardu. Dėl to aš tiesiog ir klausiu, kaip pakito būtent nuo to laikotarpio, nes minėjai. Ar ledynai, tai yra, dar priminsim, koks rajonas? Ten yra Karakolo rajonas, vienas iš gražiausių draustinių, kur labiausiai lankoma iš viso pasaulio. Kas nustebino šiemet, tai kad labai daug užsienio turistų. Izraelis komanda. Izraelis jau sugeba, reiškia, iš Karakolo nusisamdyti nešėjus ir jie eina paprasčiau, o nešėjai neša į visą jų svorį. Karakolas yra, priminsiu, tai buvęs Prževalskas, taip? Miestas. Miestas Prževalskas Karakolas. Ir yra prie Įsikulio ežero, ten palaidotas žymusis keliautojas Prževalskis prie šito ežero būtent. Ir jisai labai mano, aš net esu pasižymėjęs, jisai jo tokios įdomios pastabos apie keliones, kad sako, keliautojas atminties neturi, dėl to jis turi viską fiksuoti, nes labai greitai viskas susimiršta. Ir vat, ir šitam Karakolo rajone yra Aksų tokia siena, kur yra daug lietuviškų viršūnių. Tai vat, Kęstuti, dabar pratęsi dar tada. Kiek ten tų viršūnių yra? Aš net bandžiau skaičiuotis ir berus sakyčiau, ar net 13 jų. Netgi 13. Na, tai viena pirmųjų, tai jo, Gedimino Akstino, Lietuvos alpinistų. Turiu eikim kitą, reiškia, tą keterą, tai būtų Dotnuvos viršūnė, Vangos viršūnė, Tūkstmečio viršūnė, Žalgirio viršūnė, Nemuno viršūnė, Maironio, palauk ir Maironio. Na, jeigu abejojame, tai neklaidinkim. Tiek to. Vienu žodžiu, apie universiteto taip. Dabar mes taip pačioj keteroj dar įkopėm į dvi naujas viršūnės. Dėl to mūsų laidos tema ir yra naujos lietuviškos viršūnės. Ir šiemet jūs įkopėt į naują viršūnę, kurią pavadinote kokiu vardu ir koks jos aukštis. Galbūt įdomiau yra ne tai, kad nauja viršūnė, kadangi įdomu, bet mes praktiškai buvom visiškai naujam ledinė, naujam slėnį. Ir dar neteko man matyti tokio ledino, kuris turėtų savyje, jis ir platus, kuris turėtų, reiškia, geizerio užuomazgų. Mes vis laik jautėm ledinę sieros kvapą ir buvo tokios piltuvėlio formos didžiulės duobės ir apačioje matėsi ledino dugnas ir ledino vanduo. O palmių nebuvo ten tiesa, bet toks įspūdis, kad kars nukarto tose vietose žemė išmeta. O fumarolių nesimato, fumarolių? Ne, nesimato. Fumarolių sieros. Ne. Tu nesimati, bet tik pati kvapą matė bio. Va, tai toj vietoje, reiškia, ta mūsų viršūnės yra tesinys tos, reiškia, universiteto viršūnės keteros. Ir pirmąją viršūnę, kur mes įkopėm, pavadinam Algimanto Vidugirio. Apie Vidugirį šiek tiek, nes nelabai ir aš pats nesenai tik tai sužinojau, kas jisai toksai buvo maždaug. Mane nustebino, kad reiškia, ir aš esu tik matęs, ir kažkokia atminti, kai man papasakojo, kad jis ir režisierius vienas iš pasaulyje yra apdovanotas, reiškia, ir visą gyvenimą praktiškai jisai pragyvenęs Kirgizijoje. Ir kad jis jiems labai nusipelnės, kad jis sugebėjo savo autoritetų, kadangi buvo pasaulinio garso režisierius, reiškia, jisai jiems labai daug padėjo kirgizams, kad jie galėtų pasistatyti iš Maskvos lėšomis, reiškia, hidroelektrinės.
Tai čia ir toks jau nuopelnas ir didžiulis, ir visi supranta, ir dabartiniai žmonės supranta, ir jie visi žino, tik mes lietuviai viski per mažai apie jį žinom, nes paprasčiausiai niekas vyresnioji karto gal jau prisimena jo. Bet čia sovietmečio. Sovietmečių, bet jis nesugebėjo gyventi šitoj santvarkoj, bijodamas tų represinių priemonių, jis išvažiavo labai anksti iš Lietuvos. Ir kaip jisai sako, reiškia, savo biografijoje, kad niekas nenori mirti, tai čia ne filmas. Čia yra tik paprasčiausia pataikavimas valdžiai. O kas pasiūlė būtent, kad Algimanto Vidugario viršūnę pavadinti? Ar Kirgizai patys? Čia labai įdomi istorija, kadangi mes, reiškia, nuo 59 metų aksinių viršūnės teisiškai niekaip negalima įteisinti šitų lietuviškų viršūnių. Reiškia, alpinistinėse žemėlapiuose jos jau uždėtos, Maskvos alpinistai, turistai naudoja savo žemėlapiuose, alpinistų kalboje mes ją kalbam ir kvalifikacijos sudėtingumo. O teisiškai jos nėra įteisintos. Taip jau gavosi, kad likimas susiklosti, kad mes kaip pradėjo domėtis, kad, reiškia, Algimanto Vidugirio sūnus Stasys yra 50 metų, pakankamai solidaus amžiaus, solidžios padėties, tarp kitko reklamos agentūrai dirbantis. Ir jis ir pasakė, nu, sako, va, jeigu būtų žmogus nusipelnęs, reiškia, kirkizų tautai, jūs jo pavardu pavadintumėt, reiškia, tai tada visiškai kirkizai kitaip žiūrėtų jūsų tas visus prašymus ir pateikimus. Nes ir buvo rašyta su dar. O sūnus gyvena Kirgizijoje dabar? Jis gyvena Kirgizijoje, mes jo matėm, jis pats labai užsikrėtė į kalnais, jis pats įkopė į aksinų viršūnę, susipirko visą inventorių, kas kam į kalbą. Jis lietuviškai kalba? Labai ribotai. Šiek tiek supranta, bet ta prasme, bet... Pasišiaušęs. Nu, su dviračiu važiavai, tai nuo šalmo turbūt. Nieko, žiūrovai atleis, supras. Va, tai šiaip jis labai užsidegęs tų dalykų, sako, aš padarysiu viską, kad to tie filmai, kurie vieni jau buvo, reiškia, vietinės valdžios sunaikinti, jau kadangi jie ten buvo nacionalistinio pobūdžio, tokios, reiškia, aš net apie tos filmus, kuris sunaikinti, nesu girdėjęs ir neišlykę. Bet tai, kas išlykė, jis sakė, aš būtinai dėsiu visas pastangas, kad tie filmai būtų skaitmenizuoti ir kad žmonės galėtų, reiškia, sužinoti apie jo tėvo kūrybą. O kas buvo iniciatorius Basanavičiui pavadinti būtent jo vardu? Dėl Basanavičius, tai aš jau, reiškia... Ar čia visi vienbalsiai jau? Dėl Basanavičius, tai buvo jau mano žinoma tada, kada sužinojau, kad bus šimtmetis. Jau aš tada žinojau, kad turi būti viršūnė pavadinta tikrai Lietuvai atsidarius. Ir koks aukštis Basanavičiaus viršūnės? Aukštis yra 4580. Labai graži viršūnė. Aš tai galvočiau, kad jie su laiku bus antra pagal populiarumą viršūnė. Plakstino? Plakstino, nes Aksino tikrai jau nežinau. Ar... Reiškia, jinai techniškai nėra sudėtinga. Ji techniškai nėra sudėtinga, jinai gražiai, bet jį gali kartu su oru duoti savo visų bėdų. Kadangi ten, jeigu šiemet, pavyzdžiui, sniegų nedaug, bet tom slėniai buvo. Kada sniego nedaug, tada gaunasi ledas ir tas ledas reikalauja daug pastangų ir tu gali labai lengvai su juo nuslysti. Reikia daryti saugos taškus ir saugotis. O nuo kurio slėnio, nuo to pačio slėnio, kaip ir prie Gedimino Aksino viršūnės prisitraukti? Iš kitos pusės. Čia labai sunkus kelias, labai sunkus, kadangi mes padarėm patį sunkiausią kelią. Mes turėjom iki to slėnio eit 5 paras su visa savo inventoriumis, su savo 15 dienų maistu, kas, kaip sakau, juokaudamas, tai sudaro 50% mano svorio, su tokiu svoriu neitų gali labai daug pamandarvot, kai sakau, nei gali daug ką pafilmuot, nei daryti kitus dalykus. O tose vietose ten turistų, keliautojų... Ten labai, labai ribotai, labai nedaug keliautojų, mes jų nieko nesutikom, reiškia, nors mes ruošėms visais sunkiais momentais, mes buvom, pavyzdžiui, iš viso pasaulio susipirkę įvairiausių modelių sniegabridžius, kas keiščiausia, kad labai entuziastingai jaunimas, reiškia, palaikė tą dalyką, jie per dabar internetą labai lengvai susiranda.
vieni iš Vokietijos, kiti iš Amerikos atsisintėm, bet mums jų tų sniegabrėžių reikėjo tik kokį gal 20 minučių. 2009 metais jie būtų pravertę turbūt. Taip, taip. Nes tuomet tikrai teko klampoti ir galvojame, kad čia tikrai... Taip, bet ir šiemet tiesiog tas kurioziška situacija, kai persivertėm per Aksų sieną, tą visą kalnyną, keteriną, ir, reiškia, atsistojom, reiškia, susiryšę, buvom vieną virvę visi septyni, reiškia, ir kaip nebūtų keista, iš tų septynių būtinai vienas turi būti įkrytęs į lūžęs į sniegą. Ar pusiau plyšį, ar plyšį, bet iš septynių vienas, taip praktiškai tu negali visiškai judėti. Ir tada būtent tuo metu sniegabrėžė mums išgelbėjo. Mes džiaugiamės, kad galėjom juos panaudoti. Mhm. O kai kurie sakėt, kad buvot patys pasidarę, tai pagal kažkokius brėžinius internetinius. Aš esu iš Italijos anksčiau atsivežęs sniegabrėžius, kurie yra, reiškia, Kanados gamybos, ten jie turbūt po tas... Čia kurį McKinley gal teko kopti su jais, ne? Ne, aš jais nelipo, bet jie atskirti tam buvo, tam reikalui, pagal tos pačius brėžinius mes padarėm iš plasmasinius. Nėra sudėtinga pasidaryti. Nėra sudėtinga ir prašai. Ir rekomenduotum į kalnus, važiuojant į rimtus kalnus, jos turėti. Jie daug svorio neužima turbūt. Nu, jie sveria. Sveria? Bet reiškia, tu paprasčiausiai, jeigu jų neturėsi ir bus sniego, tu paprasčiausiai nieko nepasidarysi. Tu nepagalėsi pasiekti tos slėnių, negalėsi įkopti tą tikėtinai bevardę viršūnę ir tu paprasčiausiai gali tikės čia vietoj pasisakiot, reiškia, kuomet 2009 metais, kuomet Kęstutis vedė mus į naują viršūnę tūkstantmečio Lietuvos, tūkstantmečio vardu, kurią pavadinom, aš buvau paskutinis, bet neturbūt ir sunkiausias pagal svorį, gal aš buvau, jūs lengvės. Ir sunkiausias, ir vienintelis, kuris, reiškia, lūžinėdamas, neapsisuko ir negrįžo į palapinę. Nu, dėkui. Ja. Bet tai buvo tokių jau minčių tikrai, kad jūsų plastikiniais batais, jūs lengvesnė einat paviršiumi, o aš einu į jūsų pėdas dedukoje ir aš dar lūštų iki pusmens, iki pusiaujo. Galvoju, kodėl čia taip, na, matyt, reikia prieš kalnus gerokai pasitreniruoti, numesti svorio truputėlį. Va. Kęstutį, Kęstai, nuo kelių metų pradėjai pats į kalnus eiti. Kas užkrėtė? Aš nežinau, ar čia užkrėtė, ar taip jau. Na, tai yra įrodyta, kad priklaus ir sutinka jo, patys kalniečiai, kad yra priklausomybė. Tai yra tas dalykas ir praktiškai aš, būdamas pirmam kurse Politechnikos institute, aš išvažiavau pirmąjį metą. Kokiam institute? Kauno Politechnikos institute. KPI. Jo. Taip, mhm. Mes su turistais išvažiavom į Kaukazą ir praktiškai po to tik būdavo, reiškia, tiesi išvykos trumpesnės, ilgesnės, būdavo ir po 2 mėnesius ekspedicijos, kada mes siekiam tų anais laikais sunkiai pasiekimų kandidatų į sporto meistro alpinizmo vardų, tai reikėdavo laiko, kad įvykdytas visus normatyvus. Tai priminsiu mūsų žiūrovams, kad Kęstutis Baleišis yra tai buvęs 1993-1996 Lietuvos alpinizmo federacijos prezidentas. Taip pat yra buvęs ir net 89-92 Vilniaus alpinistų klubo pirmininkas, Žalgirio alpinizmo sekcijos narys, pirmininkas. Taip kad, na, vienu žodžiu, visų kiek ir dar taip pat kopęs buvęs turbūt pirmojo toje Himalajų ekspedicijoje, ar ne? Taip, taip. Gal šiek tiek apie tą, nes tai ir buvo būtent, na, kurios dėka po to Vitkauskas įkopė, kaip sakoma, paruošiamasis. Nu, ta pirmoji ekspedicija mūsų daugiau buvo, kaip sakau, reklaminiais pagrindais, kadangi mūsų tas... Ar šansų buvo tuomet užkopti? Ne, net minties nebuvo. Nebuvo. Paprasčiausiai, jau mes nuvykę į Katmandu su... Metus primink. Aš bijau ir sumeluoti, reiškia, pirmais, kada čia buvo. Taip, tai tada greitai aš žiūriu į savo šitą... Ką čia aš pargalkę tą pasirašęs, taip, rakinius palikęs. Vienu žodžiu, kažkur tai apie 80 gal pirmoji lietuvių ekspedicija, 89 metai, man atrodo.
Jo. Jeigu ne anksčiau. Jo pirmųjų pasaulio alpinistų ekspedicijų dalyvis 89 metai. Čia mūsų vienai per taip mūsų patronas Aleksas Bertulis iš Amerikos, jis kažkaip galvojo, kad jam taip seksis paprasčiau, jis surinks lėšas, o pas Lietuvoje tikrai buvo kvalifikuotų alpinistų, kurie pajėgus ir anais laikais buvo kopti aukštesnius kalnus, bet kadangi jam tūs lėšos nesusirinko, pažadų buvo, o tai mes tik atvykę į Katmandu sužinojom, kad pinigų nėra. O pinigų nėra, tai tik bet tada nuvažiavom pažiūrėti, kaip tai atrodo, reiškia, su transportu, kaip atrodo bazinė stovykla, kaip atrodo kalnas, bet ir tokia mūsų buvo programa pirmoji. Mhm. Pažintis pirmoji su Nepalu, su Himalajais. Su pasieniu, su Kinijos pasieniu, su pamatėm, kada ten jokių be jokių, ir, kaip sako, skrupulatų, reiškia, tie pasieniečiai, kiniečiai, sumušė ten ūsienio vieną alpinistas, ar ten rankas jam sulaužė, ar kas ten buvo, kadangi ten jis tuo metu, kai sakė, negalima fotografuoti, jis fotografavo mano galo visai menką vertį objektą, kaimelį ar dar kažkas tokio. Tai situacija dabar pasikeitusi. Labai, labai pasikeitusi. Nes, Šaduikis Vilius buvo po Tibeto. Prieš du metus jis buvo, atrodo. Tibete jisai prieš metus buvo. Net jisai šitoj studijoje buvo jo ir pasako, sakė, viskas, nes jisai su jumis tada darbavo. Sakė, taip viskas pasikeitė ten Tibete, nu ir vienu žodžiu, kad Kestutė, dabar žiūriu į sąrašą ir aukščiausia viršūnė, matau, lyg tai būktai Lenino viršūnė, 7134, ar dar aukštesnė yra? Nesiu įkopęs į Makinlį, esu įkopęs nu, taip, Makinlis, bet jie, Makinlis jie žemesni, ar ne? Jie žemesni, bet jeigu žiūrėsime, kad žemė yra nepalėjo, jinai biskiai sukdomasi pliokščia, tai vienai par kitaip Makinlis skaitosi sunkesnės sąlygos negu sunkesnės kada negu Leninas, nes ten aha. Tikrai, kaip sakau, šaltis minus 30 ir tokiam šalti reikia išgyventi. Reikia. Ir pavyko įkopti. Taip, pavyko reikia įkopti. Labiau rūpinti savimi. Tai buvo 99 metais. Makinlio kalnas yra 6103 metrai Aliaskos kalnagubris. Jo, taip čia pačio tikrai įspūdingos yra čia viršūnės, gražios ir kas dar įdomu, kad pats keliauji būtent su šeima, su žmona Roma, su Šarūnu ir šiemet netgi prisijungė dukra, kaip vardas? Rasa. Rasa. Nu, čia galbūt yra labai liūdna, kai sakau, bet mano kartos, reiškia, alpinistai jau savo įrangą padėjo pakabino ant vinies, kai sakau, galbūt tik vieną kitą tokį švelnesnį išvyką. Ir man tenka dabar kopti su savo draugų vaikais. Tai yra... Nu, kodėl Vilius Šaduikis dar irgi... Veteranas. Daugiau organizatorius dabar jau papykas. Bet, pavyzdžiui, Lukas Valaškevičius su Albinu Valaškevičium kopėse su Bezigi labai gražus, stiprius maršrutus. Dabar jau su sunom lipu. Ir gali juos palyginti, kad iš jų stipresnis, kas geresnis. O Rasa, tai paprasčiausiai aš nesupratau, į visą gyvenimą niekados nemėgdavo šalčio, reiškia, sunkių dalykų, ilgo bėgimo ir taip toliau. Ir kadangi tokia mintis, jei buvo, ta, gal tu žinori pasiūlyta, tai labai nustebo, kad jai pasiūlėm. Ir jį turėjo visus metus tam ruoštis. O tai kodėl Šarūnai, šitą Šarūnai Kestutį neatsivežė į Šarūną, turėjo būti mūsų studijoje, bet kažkas ten sutrukdė, tai reikėjo Rasą atsivežti, tada papasakotų, kai būtent nu, pirmą kartą išėjus. Šiaip tai abi merginos mūsų grupėje buvo jos, aš nelabai ir turėjau vilties, kad jos lips į stipresnius kalnus, aš galvoju, jos pabūs čia slėnį, kaip įprasta. Ir į kopę, ir į Basanavičių. Ir jos įkopė ir į vieną, ir kitą viršūnę. Bet vienaip ir taip, jeigu mes anais laikais tik ties gal 2 dulferius pakabinom, tai dabar mes pakabinom vien tik per vieną perėję 20 dulferių. Tai ten tikrai yra, reiškia, juntama suma ir aukščiai stiprus ir kada su visą įrangą reikia ir arba dulfer leisis, arba žimaro kilti viršų, tai reikia išsilaikyti šaltą protą, suvokti, kas yra savysauga, kas čiumpatis, kur žimarą dėti ir su tais visais tarpiniais kabliais, kai reikėjo pasiskelbinti, jos tikrai turėjo didžiulį stresą, aš kiek suprantau. Bet įveikė jos, įveikė save, įveikė šaltį, įveikė tą žiemą, įveikė viršūnės pugas tas visas.
O Roma šiemet... Nu, kažkas turi namus prižiūrėti. Ai, nevažiavo iš visų šiemet? Ne, nevažiavo. Mes negalim visi keturi pakilti. Na, tai vis iš tiesų namus reikia prisižiūrėti. O kaip, ar vat, kalbėjom apie priklausomybę, kaip manai, ar turi pats priklausomybę nuo kalnų? Jeigu metus kokius neišvažiuoji. Aš nežinau, ar tai priklausomybės paprasčiausiai. Kada grįžti iš kalnų, tai visas gyvenimas daug šviesesnis yra. Daug žmonės, reiškia, šiaip jie... Pasikrauni. Pasikrauni labai stipriai, nes, reiškia, žmonės, galbūt per daug jie su materialėje yra, dar kažkokius tai, reiškia, suvargia ar kažko. Kai ateini, tai atrodo, visos problemos yra paprastos, visi klausimai sprendžiami, ir, bet kas yra padaroma. O tas yra gerai, tas yra didžiulis pliusas. Tų kelionių. Taip, pats organizuoji ar dalyvauji challenger, ar ne, kaip ten tuos visus ten, ir orientacinėse šituose, papasako dabar šitą visą kitą, be kalnų. Vienas iš tų kalnams būtinų sąlygų, tai bendras fizinis pasiruošimas, kad būtų neblogas, o kadangi dalyvauji, reiškia, rogainingose, kur, pavyzdžiui, reikia bėgti, reiškia, 6 valandas nesustodamas. O kas čia kartas dar pasakyt? Tai yra varžybos, kadangi rogainingas, tai yra 6 valandų arba 6 arba 12 valandų bėgimo varžybos, kurio metu turi prabėgti kuo greičiau ir surinko daugiau punktų. Tai jeigu bėgimas būna, reiškia, ir per pelkę, ir ne tik tais, tu gėjini ir azimų, tai vien tik tais, tu stengiesi kuo daugiau punktų surinkti. Teko dalyvauti ir Gran Canaria rogainingo varžybose į 6 valandų bėgime, tai ten net mes ir dar su žmona dalyvavom ir filmuką padarėm, kur YouTube'e įkabinom tokį įdomų pažiūrėti, kur tikrai tarp jaunų žmonių ten nelabai gali ką nors parodyti, bet sudalyvavom garbingai. O challengeris tai yra vėl tas multisporto varžybas, kad reikia plaukti baidarėmis ir bėgti ir dviračių važiuoti, ir ta trukmė irgi būna 6 valandos, tai su sunu mes esam nugalėję Alytaus challengerį prieš 4 metus, paskui esam Anykščių challengerį nugalėję. Tai... O čia komandinis challengeris? Čia dviejetais yra. Ai, dviejetais. Kad vienam bus kesta, kad kitas ištrauktų, kai sakau, reiškia, kad va, tai tokios, tos varžybos reikalauja didelės, labai didelės ištvermės. O pats filmuoji ir fotografuoji, ar esi surengęs kokių fotografijų, parodų? Faktiškai viskas sėda kompiuteriuose ir galbūt kada nors prie to prisėsim, bet šiandien tik tai reikia dirbti kasdienius darbus. Supratau. Na, o ar tokią svajonę turi, kad 8000 pasiekti? Aš nežinau, ar jo noriu, ar čia ar siekimybė yra, reiškia, ta prasme, reiškia, vienaip ir taip buvo tas laikotarpis, kad aš rinkausi gražiausius pasaulio kaulus, gražiausia šalis. Vien tik dabar mes važiuodami į orientavimus į varžybas Italijos, Portugalijos, Ispanijos ir visas kitas kraštus, mes renkamus pirmiausia, reiškia, kad būtų nauja vietovė, kur nesam buvę, o prie jų paprasčiausiai pridėlė tas sportinis varžybas, kur kartais sekasi, ten kartais nesiseka. Labai smagu Italijai prabėgti 6 sprintus įvairios 6 skirtingose miestukose, kurie yra grinai senamis. Nu, ar galima įsivaizduoti, kad reiškia, vienoje vietoje buvo reiškia, kaimas, kurį sugriovė žemės drebėjimas, tai tokio valdžia pastatė šalia visiškai kitą miestelį, o tą miestelį visą, kai buvo gatvės, tai visa tas, kur buvo namai, tai reiškia, užpylė betonų, padarė tokios kubos formus ir liko tik tais, reiškia, gatvių tinklas, gatvės. Siauros gatvykės, senamės. Pavadinimo neprisimės. Aš neatsimės, kad ten yra unikalų vietovės. Vienam panašiam teko būti šalia Sanremo, tai vadinasi Busana Vechija, bet ten neužpilta, ten irgi žemės drebėjimas 19 amžiui buvo ir jisai paliktas ir jisai vat kažkur tai 70-ais, 80-ais metais dailininkai, visokie menininkai, tai labai irgi tokie, tai aš panašiai įsivaizduoju, kad panašiai. Ir tas miestelis yra ant kalno ir tu bėgnamas... Bet ar prie jūros? Ne, prie jūros. Jo bėgnamas jo gatvelėmis, tu nematai, kadangi tas yra... tos kubai padaryti aukščiau, kaip gal 20-30 metrų aukščiau, ir tu tik matai tinklą, tai kaip labirintė jautiesi dideliam. Čia tokia atkurtas miestelio... Struktūra. Gatvės struktūra tokia. O žinau, atvažiavai į laidą netgi su dviračiu, kaip manai, ar mieste
Ar mieste, tarkim, na, kaip transporto priemonė dviratis, ar jisai yra, nėra kenksmingas, nes iš tiesų dabar mašinų daug ir mašinos automobiliai, gana sakyčiau, pavojingai važinėja. Tai faktiškai jo, reikia saugotis, labai saugotis važiuojant dviračiu ir pakankamai ir tų vietų, kur galima lengvai jos pasiekti dviračiu, bet yra tokių, kur, kaip pavyzdžiui, jūsų studija, tai nėra parankimo, bet važiuoju, iš kino žalių ežerų, tai paliai upė, ne? Nebent paliai upė jau. Aišku, mėgsti be kalnų ir baidarėmis keliaujate ir su dviračiais visai par, ne? Po Lietuvą aš turiu menį. Esu jaunystė daugiau tam rasdom laiko, dabar mažiau tam reikalo, bet nors atvirai pasakius, šiame dar baidarį nesidėjau. Jo, kažkokia vasara teko man šį savaitgalį irgi keliauti Dieveniškių pusėsalyje, vienu žodžiu, Gaujo supe. Tokie irgi tai sakė, reiškia, tie operatoriai, kad iki vasaros vidurio, iki Liepos mėnesio nebuvo visiškai plaukikų, nes šalta, kažkaip tik tai po to atsirado ir panašiai. Na, dar norėčiau tada paklausti, vat, ar tu norėtum, Kestai, kad tavo vaikaičiai, dar nesenelis, galiu paklausti, nesenelis, kad vaikaičiai, vat, alpinistai, kad taptų. Ar kad alpinistai taktų, tai aš ar kalniečiai, na, kad taip tarė. Nes to reikia, nes čia parkšai yra gana pavojingas. Gal rizikingas susiemimas, verslas ir vieniems jisai gerai baigėsi, kitiems nelabai gerai baigėsi. Kaip žiūrimės alpinistų savo kapinės, tai tikrai jos yra gausios. Gausios, gal, tikrai. Gal neturėtų tai būt. Bet kad jis turėtų mylėti kalnus, žmogus gyvenimą, kalnus, kelionės, tai norėčiau. Na ir dabar, vat, kaip šiandieną netgi mane irgi kalbino, kadangi buvęs Altajui tame regione Belūkos, žinome, kad Karolis Kergė amžinatilsį pražuvo ir nežinoma, kokiomis aplinkybėmis, teko girdėti, pats girdėjai, ne? Taip. Ir klausė, ar pavojingas ar tai Altajus rajonas, pats buvęs Altajuje. Aš buvau Sibirė kitose vietose, ne visai Altajui, bet dar stipriusiais. Nu, kaip vat, tavo nuomonė, ar pavojinga klausimas vienam keliauti ir tas būtent regionas? Nu, šiaip gal ar reikia keliauti po vieną, aš nelabai suprantu, nes čia galbūt noras išreikšt, noras pabėgti, noras gal medituoti ar kažkokį, bet tai yra tam nebūtinai rinktis tos sudėtingus. Reiškia, teko, pavyzdžiui, matyti australų šeimą, kuri, reiškia, jau pensininkai, jie turi didžiulį sunkvežimį gyvenamą, sunkvežimį tikrai žodžiu prasme, kuriam yra 2 tonos benzino ir 4 tonos vandens. Reiškia, jie pervažiavo visą Mongoliją ir gali važiuoti nesustodami mėnesių mėnesiais. Kaip kosmonautai kosminio laivę. Autonomiškai. Jie prie jūros, tai sako, mes tos prisiperkam žuvies, jau užsišaldom tą žuvį, kiekvienai tam pažlėnį maišiuką įdėta, šaldikliai pas jos yra, viskas yra. Tai jie sakė, ir į Mongoliją mes esam turėję vienintelį kartą gyvenime incidentą, kadangi tie laukiniai klajokliai jos buvo apsupę, reiškia, jie ten užsidarė toje mašinoje, ten ir sakė, kad mes neturim pinigų, visą kitą. Ach, netgi toks tai buvo variantas. Toks atvejas, toks buvo nutikimas, tai čia faktiškai vis tiek mašina, technika, vis tiek. Ir artėjai Mongolijos šalia Altajos ten, numenu. Jo, čia viskas yra. Reiškia, sakai, kad vienam iš tikrųjų pavojinga. Nereikėtų praktikuoti tokių dalykų, Europoje galbūt yra piligrinės kelionės, piligrinės keliai, gali ten medituoti ir keliauti ir su savim įsiskirti, susitikti su savim, kai sakau, bet rajonas tai nėra pats toks pavojingas, tai nėra Somalis, tai nėra Pakistanas. Taip, bet šiuo atveju galbūt sutapimas buvo kažkas. Kadangi mūsų laikas baigėsi, ačiū Kestuti, ką pabaigai norėtum palinkėti, labai trumpai. Aš norėčiau palinkėti vieną dalyką, jeigu 50% žmonių keliautų, tai pasaulis taptų daug gražesnis. Ačiū Kestuti, malonu, kad atvykai, dėkui dėl šanio. Priminsiu mūsų žiūrovams, kad laida mūsų buvo Naujos lietuviškos viršūnės ten šanio kalnuose, o mūsų svečias buvo alpinistas, keliautojas Kestutis Baleišis. Vedė laidą Gerimantas Statinis. Iki kitų kartų.